Na, kaip kalniukai, sakyčiau, taip, pradėjom labai gerai, paskui sustojom, trečiam kėlinį vėl atrodo radom, kaip turėtumėm šiandieną žaisti, ir ketvirtas kėlinys tikrai visiškai nenusisekęs ir klaida ant klaidos gynyboje, leidom įsimėtyti žaidėjom, kuriuos laikėm tris kėlinius, pakankamai, vadinkim, sausus ir labai per tris minutės, vadinkim, mes tą atkarpą paleidom, jau gale desperaciją bandom po vieną griebtis ir nepavyko. Kiek jau turėjo žaidėjų nerktis? Ne, nu tai negalim dabar žiūrėti, nėra tų žaidėjų, turi kiti, dėl to komandos ir turi ne 8 ir ne 6 žaidėjus, turim 12 žaidėjų, bet tie, kurie išeina, turi atidirbti, o ne norėti kažko tai, o išeinam ir toks gaunasi išsibalansavimas. Apskritai, ko pasigėdot labiausiai šiandien? Kamuoliai. Mes pralaimėjom kamuolius, nors neleidom, atrodo, daug paimti kamuolių puolime, bet ir mes patys nepasiėmėm. Taip, mums trūksta tos priekinės linijos, šošiai vadinkim, bet tai vėlgi, aš sakau, tai yra kiti žaidėjai, mes turim kitus 4 didelius žmonės, kurie gali duoti tą, o kitas dalykas mums dabar iš vis toksai momentas, kad mes po tos pertraukos, ta žaidimas mūsų nusimušęs, bet dabar turim 4 dienas pasirengimui grįžti čia trečiadienį ir pradėti BBL pusfinalį visai su kitokiam nuotaikom. Ar nebuvo jums rungtynių pradžioje, kad nepaisant rungtynių svarbos, jos nebuvo tokios labai kietos ir fiziškos, sakykime? Nežinau, sunku pasakyti. Buvo tų kontaktų, žino, čia nori kad teisėjai, ten treneriai visada nori, kad jų pusėje taip švilptų, kitoj pusėje taip. Bet manau, kad tas kietumas buvo pakankamai geras, nebuvo grubau žaidimo, tai negaliu pasakyti, kad buvo labai minkštas. Ar iki grįžimo čia spės atsigauti iki galo tie, kurie yra iškritę? Ne, greičiausiai nei Šošius, nei Babrauskas dar trečiadienį nežai. O kokia yra Babrauskas situacija? Šiandien dar atrodo toks... Jis po ligos, jisai sirgęs, po rinktinės grįžo peršalės, rinktiniai pavargo tuo pačiu, aišku, ir dabar tokie išsiderinės, bet... Ne, čia tikrai negalim teisintis. Čia nėra dėl to, dėl rinktinių lango, kad mes čia pralaimėjom rungtynės. Ne, mes pralaimėjom šiandien Šiauliuose dėl to, kaip žaidėm. O priežastis čia mūsų darbas yra, jas išspręsim. Laukėm sunkių varžybų, jo sunkios ir buvo. Čia, sakysim, paskutinės 2 minutės, par gal paskutinį kėlinį, taip lengviau galėjom kvėpuoti. Bet krepšinį mes žinom daug pavyzdžių, čia ir nereikia lysti į istoriją. Ar net NBA, dabar visokių būna atvejų, Eurolygoj, Valencija 4 minutės neįmėtė nei taško, pirmaudami pralošė rungtynės namuose. Taip kad aš esu atsargus, nesu bailys, atrodo, bet esu atsargus ir laukiau tikrai sunkių varžybų, jos tokios ir buvo. Kada krepšinį pats svarbiausias dalykas pataikyti, kai pataikė mūsų metikai, iš vienos, iš kitos pusės, tada ir Laurynui rankos atsirišo, tada ir kiti gali sužaisti. Tai toks yra krepšinis. Bet šiaip važovai gerai priešinosi, taip tikėjomės, taip ir vyko, bet džiaugiuosi pergalę, džiaugiuosi už vyrus. Ar pradžioje rungtynių nepasigėdo to tokio fiziškumo ir kietumo rungtynės? Nenoriu sakyti, daug gal ir nesiplėsiu į ką. Pasigėdau visko. Pasigėdau ir koncentracijos, ir kieto darbo, ir protingų pražangų, jeigu mes neįmetam į važovą, kad neleisime, mes daug ko pasigėdau. Reikia manyti, kad man jos atrodė, kad labai svarbios, mes esam kaimynai, turnyriniai lenteliai ir šiaip ir geografinė padėtė ir kaimynai. Ir mums labai svarbios varžybos, reiškia, kažkur treneris nenuėmė to streso ir buvo tikrai vyrai įsitempę. Jokių būdų nesakau, kad tinginiavo, bet matęs tokie judesiai, nu, veiksmai netokie, viskas. Dar iš pradžių aukštaugiai, kai... Laikant du pajėgius aukštaugius, vienu metu aikštelėje nebūdavo kaitinami kamuoliais pradžioje rungtynių. Todėl kad, sakysim, kamuolys apvalus, jis vieną kartą nulėkė per stipriai, kitą kartą laisvas Laurynas buvo, reikėjo pagauti, mesti krepšį, sugalvojo ten sumušti. Irgi gal tą baimę kažkokių tai žingsnių ir porą atakų, kurį ten jis tai turi dėti krepšį, neįmetam. O paskui nervinasi žaidėjas, paskui atakuoja ten kepš, nenuėjo kamuolys, kur reikia. Čia viena nelaimė po vieną nevaikšta. Tai vieną kartą suklyda, kitą kartą pati ateina. Tai va, toksai tas pats stresas ar šiokio tokio laisvumo,
žaismingumo pritrūko. Tai ir negražiai atrodė. Gerai, bet kaip pozityviai užbaigti, laimėjom, bet kur atveju, tai gerai, ačiū. Va, laimėjom todėl, kad džiaugiuosi komandos tokia psichologinė, moralinė būsena. Sireika pyksta, kartais nusikeikia, jie stengiasi klausyti ir daryti. Ir nėra kokio nors ten priešiškumo, nepasitenkinimo. Visi takšnojo, tai yra didelė jėga. Reikia ją tik tai suvaldyti ir galės jinai nuveikti gražių darbų.